First of all, congratulations for the opponent's team for the win. Okay. Second, thank you fans for support. We hear you. Third thing, of course, I think we don't have experience in fourth quarter how to finish the game. Second, we made a lot of unnecessary fouls in the wrong moment. We didn't get rebounds, and I will say this was for us. It was a game of fundamental. So they out-rebound us with 18 rebounds. So in offensive board, it's way too much in this low-score game. So when you lose offensive rebound and they have second opportunity, then you get foul, you know, and there is no pace in the game. I think it was too slow to start our possession, to organize the offense. So that was as well a little bit. We must get better here, but as we have Deshaun Burks injured, so he usually made this speed and tempo in preseason games. Now we play first game without him. It's different pace, so people need to move different positions. It was something new maybe for somebody. So probably this is as well is how to say. We need time to make adjustment at this part. So overall, we need to work and find connection between the players and better game pace. Tai treneris padėkojo susirinkusiems ir galiams, taip pat pasveikino varžovus su pergale. Kaip pagrindinis pralaimėjimo priežastis išskyrė, kad ketvirtam kėliniui tiesiog komanda dar yra nepratusi žaisti ketvirtų kėlinių. Kol kas yra praradusi Deshauną Burką, kuris dadeda komandai energijos bei greičio. Tikisi, kad grįžus jam, komanda geriau supras vieni kitus ir galės žengti priekį. Jokūbas Rubinas was playing big minutes. How you like his performance today? I think he played today mature basketball, actually, defense and offense. So he made confident decisions, and I'm let's say not surprised, but I'm happy for him that he used his opportunity. So this is the way how the players are growing. So when situation is coming, they must take the opportunity. He did it today. Paklaustas treneris apie Jokūbo Rubino pasirodymą, pakomentavo, kad jo tai nenustebino, bet jis to labai džiaugiasi. Tai tikriausiai buvo geriausias Jokūbo rungtynės karjeroje. About you was before the game was stressful or calm before the debut in Betsy Felkel? I will not say. For me, it's a let's say regular game. So the first game, the last game of season is almost same approach. I've been in that type of game, so for sure, and let's say I have experience. So we was concentrated, we was focused as a team. We tried to do our best, and that's it. Paklaustas, ar buvo ramus prieš pirmąsią sezono rungtynės, treneris sakė, kad yra gana patyręs. Rungtynės ar pirmas ar paskutinė sezone neturi reikšmės, svarbiausia žaisti sukaupus ir tiek. Na, vaizdelis nebuvo toks, kokie turbūt visi norėtume matyti, bet mes suprantame, sakysim, kokiom sąlygom mes ruošiamės šitom rungtynėm, kiek turėjom problemų, tai na, kažką panašaus, sakysim, tikėjomės ir turbūt džiugina pergalį daugiausiai rezultatas. O dabar, kaip čia pasakyti, laikas yra mūsų priešas. Mes turim kažkiek, bet turėsim savaitę ir turėsim padirbėti. Vėlgi nesakau, kad mes nedirbėjom, bet, kaip žinote, tiek turėjom, tiek traumuotų žaidėjų, tiek atvyko vėlai ir taip toliau, ir teko klijuotis per kelias tas dienas. Ir pradėjom gal ir neblogai, bet paskui mūsų tie keli žaidėjai Juškevičius Miniotas gavo ankstyvas pražangas. Truputį dar susiaurėjo rotacija, teko kitiems žaisti ne visai savo pozicijose. Šiauliai ištraukė tą gynybą, tą vadinamą match-up zone, tokią mišrią gynybą. Irgi netiko šiandien mums, bet bandėm ieškoti variantų. Tai šiek tiek šitas trukdė.
Nu ir manau, kad per lietai pirmą pusę žaidėm. Antroje pusėje stengiamės pagreitinti žaidimą, bet manau, kad vis dėlto, kai žiūrint, trečiam kelinukį tie pavyko apsiginti geresnę gynybą ir tą atstumą kažkokį tai, kažkiek tai susikrauti tų taškelių į persvarą. Aišku, viskas sprendėsi gale ir džiaugiamės, kad baigėsi pergalę. Baudos metimai toks, turbūt, nelabai malonus akcentas jūsų komandai. Kaip užburta kažkas, aš net nežinau. Skiriame nemažai dėmesio, reikės dar daugiau dėmesio turbūt skirti, nes čia yra didelė problema. Mes negalim šitaip mesti baudų metimus, nes tai mums tikrai kainuos pergalę. Mes kaip ir susikarim progas, bet nu, šitaip mėtyti negalim. Turim tai daryti geriau, be abejonės. Vaidas Kariniauskas sugrįžo iš rinktinės ir na, šiandien iš karto ėmėsi tokio lyderio vaidmens, kaip jums jo visas atsinešimas. Tai ačiū jam, kad jis spėjo sugrįžti, kad sezonas prasidėjo šiandien, o ne prieš tai, kol jisai buvo rinktinėje. Tai didelė paspirtis. Didelė paspirtis kalbos nėra patyręs žaidėjas, kontroliavo rungtynės ir sukūrė, pats įmetė, tai mums didelė paspirtis, tas pats Mekovulo nesenai atvyko, jis irgi dar toksai klaužiantis, dar tų derinių nežino, bet vat tas 12-13 minučių, taip ir tikėjomės, išėjo ir sukovojo ir davė ten tų minučių, kas mums buvo labai svarbu.